Labas, su tavimi įkvepiantys moterų verslo dienoraščiai. Šiame podcast'e mes atvirai kalbėsime apie verslo kūrimą, darbą savo, perdegimą, sėkmės ir nesėkmės ir lai tai būna pokalbiai be taisyklių ir rėmų. Tai vieta, kurioje galėsi atrasti bei sužinoti kažką naujo, pasisemti įkvėpimo, o kartais kartu su mumis nubraukti ir ašarą, nes istorijų bus įvairių. O aš esu Monika Jahanė, verslo strategė ir mentorė. Iškelsiu į paviršių geriausias jūsų veiklos idėjas ir padėsiu bei palaikysiu jas įgyvendinant. Padedu veiklioms moterims susidaryti ir įgyvendinti veiksmų planą pelningos veiklos užauginimui. Na, o dabar važiuojame į naujausią podcast'o epizodą. Gero klausymo! Na ką, ir vėl senų metų pabaiga ir naujų metų pradžia. Ir vėl atrodo visi pradeda kalbėti apie naujus, gigantiškus tikslus, kaip tapti geresniais, kaip uždirbti daugiau, kaip išsiugdyti naujus įpročius ir aišku padaryti tai, ko nepavyko padaryti 2023 metais. Tai šiandien pagalvojau, kad būtų smagu su jumis tiesiog prisėsti, kaip tik turiu arbatos pasidarius, ir pasikalbėti apie praeitus metus ir kažkokią tai nusistatyti intenciją ateinantiems metams. Šis podcastas tikrai bus šiek tiek kitoks negu tai, ką galbūt esate įpratę girdėti apie praeitų metų refleksijas ir intencijas naujiem metam, nes dalinsiuosi tuo, ką esu išbandžiusi pati ir kuo pati savo asmeninėme gyvenime vadovaujuosi. Taigi, manau, galim ir pradėti. Iš tikrųjų, metų apžvalgai neskiriu labai daug, kaip čia, detalaus dėmesio, kadangi tikriausiai dėl to, kad kiekvieną mėnesį stengiuosi apžvelgti tą mėnesį. Kažkaip man ta metų apžvalga, aš pusės dalykų jau nebeprisimenu. Dabar jeigu manęs paklaustų, tai kaip tau sekėsi ten praeitų metų, tarkim 2023 dar, kai rašinėjau dar yra tie metai, jeigu manęs kas nors paklaustų, kaip man sekėsi vasario mėnesį. Tai žinokit, tikrai nieko negalėčiau atsakyti. Nelabai aš ką atsimenu. Tai dėl to man yra patogiausia, geriausia, lengviausia, efektyviausia apžvelgti kiekvieną mėnesį. Tai aš tai darau, tiesiog užduodu savo keletą klausimų, juos išgirsite šiandieną ir čia. Ir aš nedarau to tokio gigantiško apžvelgimo gale pačių metų. Bet čia kaip kam, taip, kaip kam norisi, kaip kam geriau. Kaip tik šiandien ryte paskaičiau naujienlaiškį ir ten rašė apie The Fresh Start Effect. Čia taip iš anglų kalbos, nežinau kaip čia išsiverstų lietuvių kalbą, šviežaus starto effect, kažkaip taip, bet palikime taip, kaip angliškai skamba. Tai labai įdomu, nes tai yra psichologinis reiškinys, kuris sukelia tą didelę motyvaciją ir pliūpsnį naujos energijos, prasidėjus kažkokiam naujam tarpsniui mūsų gyvenime, arba, pavyzdžiui, kaip dabar naujiem metam. Nes iš tikrųjų, kai, pastebėkite, nuo sausio 1, taigi visi ten atrodo pakeis savo gyvenimą, viskas, aš nebebūsiu tokiu, kokiu buvau praeitais metais, viskas, sportuosiu, ten sveikai maitinsiu, tai kiek ten mėnesių pabūna, taip ir vėl viskas grįžta į tą rutiną, taip, nes vėlgi nutinka gyvenimas, kaip ir dažniausiai būna. Tai labai įdomus šitas efektas ir aš anksčiau irgi buvau prie šitų žmonių, bet gal jau kokie 6-7 metai kažkaip nebejaučiu to efekto, to tokio, nežinau, vaibo, ar kaip čia išsireikšta taip, kad čia nauji metai, čia dabar reikia pavaryti, žodžiu, čia esu nauja aš, ne, aš esu sena aš, ta pati keliauju iš metų į metus ir kažkaip nebesureikšminu šito dalyko, bet visada tikrai smagu apžvelgti metus, taip, ir susikurti kažkokią naują intenciją. Tik tai, kadangi aš gyvenu su planavimu ir šiandien, žinokit, skaičiavau nuo tos datos, kada pirmą kartą sukūriau savo ilgalaikį metinį strateginį planą. Tai nebuvo mano veiklai, tai buvo kitiem reikalam, bet skaičiavau nuo tos datos, tai realiai jau apie 14 metų. Tai kadangi aš su tuo planavimu gyvenu jau tokį ilgą laiką, tai aš nuolat planuoju. Pas mane ten tikslai, ten ar ketinimai, ar kaip ten, kokį žodį norėtumėt panaudoti, jie yra visada su manim. Nes ką aš supratau, kai tu naujiem metam išsikeli ten kažką, ne, ir kai tu pamatai ten, nežinau,
vasario, kovo mėnesį, kad nieko čia nepavyks arba ten kažkas nutinka ir sugriauna tavo visus turėtus planus, tai ką dažniausiai žmogus daro? Tiesiog nustoja ir nieko nebeveikia, nieko nebenori keisti. Tai aš planuoju nuolatos ir jeigu aš matau, kad kažkas nesiseka, kažkas neina pagal planą, aš keičiu planą. Jeigu aš ištrinu kažką iš to plano, aš turiu rasti vietą įdėti. Taip, į tą planą, ar tai būtų metinis, ar tai būtų mėnesinis, savaitinis ar kasdieninis, taip. Aš tikrai nesu ten Excelio frykė, tikrai ne, viskas pas mane labai paprastai ir daug kas jau vyksta automatiškai, nes pasirodo yra 14 metų tas bagažas, kur tikrai daug dalykų aš jau darau tiesiog automatiškai. Tai ką, tai pirmiausia, galbūt pradėkime nuo to, kad norint pasidaryti kažkokią tai metų apžvalgą, taip, arba nustatyti intenciją naujiems metams, tai čia yra mano nuomonė tik tai, mano nuomonė, mano patirtis, mums labai svarbu žinoti savo viziją, taip, ko aš pats noriu, taip, reflektuoti, ar aš, pavyzdžiui, gyvenu savo, ne tik tai ten praeitais metais, taip, bet aplamai paimti tokį didelį gabalą savo gyvenimą ir pasižiūrėti, ar aš gyvenu savo ar dėl kitų, ar aš vis baimės įtakotas atidėlioju kažką, taip. Ir tai jau tęsiasi N metų, metai iš metus, taip, nes iš tikrųjų tie metai jie prabėga vieni labai labai greitai. Tai manau, pirmiausia, čia yra toksai klausimas, kur reikėtų savo viduje susidėlioti. Taip, faktas, jeigu norisi, galima rašyti. Bet kaip mes ir dirbam su klientėm, tarkim, ir darom planus, nesvarbu, ar tai yra sausis, ar tai yra balandis, ar tai yra rugsėjis, ta prasme visada darom, taip, tuos planus dėliojam, aš turiu žinoti viziją. Taip, aš turiu žinoti to žmogaus viziją, norint sudėlioti kažkokį tai planą, daryti refleksiją, taip, kurti intenciją ir panašiai. Aš turiu žinoti, ko tas žmogus nori tiesiog. Tai nėra 5 metų, 10 metų vizija, tikrai ne, tai yra tiesiog vizija, ko tas žmogus nori savo veikloje, taip, iš savo veiklos, iš savo savirealizacijos ir taip pat, koks jisai nori būti žmogus tiesiog savo asmeninėme gyvenime, taip. Ir kitas vėlgi svarbus klausimas, kaip ir sakiau, ar mes gyvenam savo, ar dėl kitų, didžiąją laiko dalį. Tai tai dabar pirmas šitas man klausimas, taip, aš kadangi esu tokia, kaip čia, pergalvotoje visada, tas angliškas žodis yra labai geras overthinker, kažkaip taip, ne? Tas žmogus, kuris per daug analizuoja, per daug masto galvoja, tikrai tas jau per daug over, taip. Tai aš būtent esu tokia ir visiškai tą priimu, pripažįstu. Tai turi savo ir gerų, ir blogų savybių, taip, bet aš tokius klausimus nešiojuosi labai dažnai savyje. Tiesiog man nesvarbu, ar tai yra sausio 1, ar tai yra, kaip ir sakiau, ten, nežinau, kovo 30. Man nesvarbu, bet aš visada nešiojuosi šitus klausimus, ar aš esu savam kely, ar aš einu link to, ko aš noriu. Aš labai greit galiu pajusti, kad pavyzdžiui, kad aš nesu tame kelyje, arba aš kažkur nuklydau ir gyvenu biškelį jau nebe dėl savęs, bet dėl visiškai kitų aplinkinių, taip, kad ir kokie ten yra mylimi šeimos nariai, ar ten giminė ir panašiai, ar kolegos darbe, ar dar kažkas, bet mes, kaip sakyt, gimėm su savim, mirsim su savim, gyvenam su savim. Tai nėra tikrai egoistiška. Tai šitus klausimus aš visada nešiojuosi savyje, su savim, bet jeigu jūs to nedaro, tai tikrai, tiesiog pabūkit su jais. Kitas dalykas, ką aš jau esu padariusi, taip, nes aš irgi esu užsirašiusi, prieš kelias dienas rašiausi ranka, man patinka tokius dalykus daryti, pasileidus tokią fainą muziką raminančią. Tai aš rašiausi savo irgi tuos tikslus, ką aš noriu pagerinti, ir ten aš būna ir papiešiu ko nors, tiesiog darau taip, kaip man norisi. Tai aš pirmiausia, ką padarau, jau čia tikrai labai ilgai irgi iš metų į metus, už ką aš esu dėkinga, surašau. Faktas, dėkingumą tikrai rekomenduoju daryti dažniau nei kartą per metus, taip, bet aš, kada, sakau, reflektuoju arba rašausi tuos kažkokius naujus ten tikslus, tos naujametinius, būtinai pasirašau lapą iš 2 pusių, A4 formato, prisirašiau, už ką esu dėkinga. Aš ten neturiu skaičiaus, ten 20
minimum. Ne, aš tiesiog rašau, kol kyla minčių, nes mes esame ir turėtume būti dėkingi už viską realiai. Tai tikrai galime rasti, už ką padėkoti. Tai bet pirmas mano dalykas dar būna ir toksai. Aš ranka parašau, padėkoju žmonėms, savo, kūnui, šaliai, visuomeniai, pasauliui, gamtai. Ta prasme, nuo didžiausių iki ten smulkiausių kavos puodelį, kurį galiu išgerti ten vieną kartą per dieną, tarkim, ne? Tai va, tai šitą irgi pasidarau, tai labai rekomenduoju ir jums. Dabar jeigu mes pereitume prie variantų, aš pasiruošiau kelis variantus. Kažkaip man neišeina duoti vieno ten kažkokio būdo, reflektuoti metams ar išsikelti naujus tikslus. Vėlgi, čia tikriausiai dėl to, kad yra išbandyta labai daug, nes su planavimu visada ėjo kažkoks ketinimas. Taip, ten pavyzdžiui, ten vieni metai buvo skirti tam, kad aš noriu gebėti tai planuoti, kad mano sveikata nenukentėtų. Arba aš noriu sugebėti taip susiplanuoti viską, kad aš turėčiau daugiau laiko savo šeimai. Tai kiekvieni tie metai, kiekvieni laikotarpiai, kiekvieni etapai, visų skirtingų ketinimų, tai daug tokių gimė iš to metodų, būdų, kaip čia jau be pavadinsi, kuriais norėčiau pasidalinti su jumis. Tai vėlgi jų nėra vienas tik tai, ne? Tai atsirinkite tai, kas jums atrodo smagu ir yra apie jūs. Tai pirmas yra toksai variantas, rekomenduoju žmonėms, kurie mėgsta atvirus klausimus. Tai pirmas klausimas galėtų būti toks, į kurį rekomenduoju atsakyti. Kas sekėsi gerai? Tiesiog surašykite savo, kas sekėsi gerai. Ten, kur jums patogu. Ar ranka, ar į telefoną įsirašysite, ar kompiuteriu. Ar balso žinutę savo nusisiūsite, ne? Kas sekėsi gerai šiais metais? Kas galėjo būti geriau? Taip. Ir ko trūksta tai ateities sėkmei? Taip. Tai va 3 tokie klausimai pagrindiniai. Kas sekėsi gerai, kas galėjo būti geriau ir ko trūksta ateities sėkmei. Dar ką aš pridėčiau. Ar investavau į save ir savo tobulėjimą? Šitas labai svarbus klausimas. Nes aš irgi susimaščiau, nesakau, tie metai prabėgo ir aš tokia pala. Tai kiek aš šiais metais investavau? Kur? Taip, ką aš iš to išsinešiau? Tai va irgi labai linkiu tokį savo klausimą užduoti. Kada pasirinkau ne save, o kažką kitą? Taip, ir ką galėjau tokioje situacijoje padaryti. Nes šiaip tai mes prisimenam labai daug tokių ir neigiamų situacijų. Tai aš manau, kad ir jūs tikrai turite ir žinote tą jausmą, kaip pavyzdžiui, ten ar kažką darai, arba negali užmigti, taip, arba ten ryte atsikėlęs, arba tiesiog iš oro, nežinau, stovi eiliai. Ir tau pys tokia mintis, kažkoks prisiminimas, kaip tu kažką padarėjai ar pasakėjai. Kažkoks toks, kur net šaltas prakaitas toks išpila. Ir toks labai nemalonus, tu labai nenori tai prisiminti, bet tau tiesiog atrodo išpušina tą prisiminimą. Tai galbūt mes galim pareflektuoti šitą istoriją, kuri kartojasi, taip, ir pagalvoti, išrašyti ar savo tiesiog žodžiu atsakyti, ką aš galėjau kitaip padaryti šitoje situacijoje. Tai kartais ir labai padeda, nes tai jau tiesiog, tu lyg ir paleidi. Kitas dalykas, kitas klausimas, tikrai atsakykit savo. Ką galėčiau dėl savęs padaryti 2024 metais? Aš manau, kiekvienas mes turime šitą klausimą savo išsikelti. Aš raginu visada ir savo vyrą ir labai džiaugiuosi, kad priraginau, kaip sakyti, ir kad vis daugiau, vis geriau tai sekasi skirti to laiko savo, ypatingai tiem žmonėm, kurie, tiesiog jie, kaip čia, dabar neateina tas žodis, bet ne tai, kad aukojasi, bet jiems visada rūpės kitas, ne pats tu, kaip sakyti, ne? Dėl kito, kitam, apie kitus, viskas yra apie kitus, o tu tiesiog esi sąrašo gale, arba už viso net kitais metais, nėra kada. Tai aš labai rekomenduoju įsivesti šitą klausimą. Ir čia, žinokit, nereikia tokių galvot, kad čia jau, čia dabar 5 kartus reikia nusivesti tave ten į masažą kokį, ar ten nusipirkti savo brangiausią ten rankinuką, ar ten, nežinau, išvažiuoti į kažkokią kelionę. Ne, jūs galite pradėti nuo smulkių dalykų, taip. Pavyzdžiui, ten, nežinau, kartą į pusę metų, taip, nusivesti save ten į kiną, tarkime, ne, į teatrą, į spektaklį, į komedijos, pavyzdžiui, aš labai mėgstu visus tuos komikus, tik nelabai turiu su kuo eiti, nes aš tokia visada balta varna su savo pomėgiais, tai kas nors mėgsta stand-upus ir visokius šitus dalykus, parašykit, galėsim kada nueiti. Vilnius, lokacija Vilnius.
Tai va, tai aš labai mėgstu šitus dalykus, ne? Tai va, mano sąraše tai nugultų. Kitas, pavyzdžiui, pasidaryti tyrimus. Taip, galbūt. Susitaupyti tiem tyrimam. Visi žinom, kaip ten ta visa sveikatos sistema pas mus. Tai jeigu tu nori kažko daugiau geriau, tai vis tiek tu turi realiai susimokėti tuos papildomus pinigus. Taip, tai galbūt susitaupyti ir pasidaryti va tokius tyrimus. Galbūt nusipirkti savo labai gerų vitaminų. Taip, mano irgi vienas buvo šiais metais, 2023, buvo šitas dalykas, buvo tai mano toks sąraše, kad aš nusipirksiu gerus vitaminus po truputėlį, taip, juos pradėsiu vartoti, ten kažkur su savo sveikata kažką ten galbūt pasidarysiu dar. Tai tikrai tas, ką galėčiau dėl savęs padaryti, neturi būti kažkas jau tokio grandiozinio, kur ten, nežinau, neįvykiamo ir kur jūs pasirašysit ir galvos, vis tiek nepadarysiu. Po šitų klausimų rekomenduoju pasirašyti savo intencijos raktažodį 2024 metų. Man labai patinka, norėjau sakyti, mąstyti ir gyventi raktažodžiais, bet iš tikrųjų tai jo, nes pavyzdžiui, net ir su klientėm, jeigu kuriam kažkokį produktą, jeigu rašom kažką, jeigu, nežinau, kuriam video ten, kuriam planus, tai ta intencija ir raktažodis, tai tikrai aš tai naudoju ir labai rekomenduoju ir jums. Taip, ar tai bus, nežinau, balansas, ar tai bus pinigai, ar tai bus augimas, ar tai bus galbūt planavimas, taip, galbūt sveikata, galbūt tiesiog jūsų raktažodis bus aš ir viskas, ne, tiesiog žodis aš. Tai šitą tikrai pasirašykit irgi, pilnas tokį sakinį, labai liuks, jisai man patinka, va taip trumpai aiškiai ir tu tą raktažodį kažkaip įsidedi į širdelę. Prie viso šito pasidaryčiau vision boardą, bet žinokit, pasidaryčiau tą vision boardą taip kaip senais laikais, iš iškarpų, žurnalų, paprašyčiau tėvų, senelių, nežinau, draugų, tikrai dar yra namuose, plus yra tos bibliotekėlės miestuose būna, parkeliuose paliktos, žinot, kur tu gali knygutes, žurnalus palikti, ten labai dažnai žurnalų būna, tai tikrai pavaikščiočiau, pasirinkčiau ir pasidaryčiau seną gerą vision boardą, papuoščiau savo, kaip sakyt, darbo vietą, taip, įsirėminčiau ar tiesiog ant sienos užsiklijuočiau ir turėčiau dar tokį užsiėmimą. Arba jau, jeigu visiškai ten esu bėgime, neturiu laiko ir ten yra crazy jau dabar viskas, tai tada daryčiausi tiesiog telefono ekraną, taip, užsklandatą, su Canva pasidaryčiau, bet vision boardą tikrai daryčiau, aš pati esu labai vizualus žmogus, tai matau tame pliusą ir dar labai pasitvirtinau tą visą vizualumą, kad užrašyti ranką irgi yra gerai, bet turėti ir tą vizualų tokį paveikslą irgi yra labai puiku ir tai pasitvirtinau ir dirbant mokykloje su paaugliais. Tai aš manau, kad mes turėtume ne tik rašyti ranką, bet ir kažkokį padaryti ir paveikslą, tą vision boardą. Tai čia pirmas variantas. Dabar antras variantas jūsų refleksijai ir naujoms intencijoms naujų metų. Tai yra, jeigu angliškai tai būtų 3 žodžiai. Be, do, have. Tai be, tapti kažkuo. Taip, tai jūsų sąraše, tiesiog ant popieriaus lapo, pasidarykite lentelę, taip, susirašykite žemyn tapti, daryti, turėti. Taip, be, do, have. Ir, pavyzdžiui, parašykite, kokiu jūs norėtumėte tapti žmogumi. Taip, šalia prie to tapti, parašykite 3, tarkim, variantus. Daryti žemiau, parašykite irgi 3 variantus. Taip, ką norėtume daryti. Ir prie turėti. Irgi pasirašykite keletą variantų. Man šitas jis yra toks trumpas, labai aiškus, stiprus, geras, tai tikrai kartais labai gerai ir refleksijai kartu, bet ir iš karto jau tu nusistatai ir savo kažkokius tai tikslus, ne? Ten, pavyzdžiui, tapti sportiškesniu žmogumi, ne? Pavyzdžiui, daryti daugiau meniškų veiklų. Taip, čia aš tokius šaunu, ne? Turėti daugiau laiko savo antrai pusiai, tarkime, ne? Ar turėti daugiau pasimatymų su antra pusė. Tai va, tai čia toks antras, trumpas, drūtas, kam patinka tokie, pasidarykit. Ir trečias variantas. Trečias variantas tai yra tas dalykas, kurį aš darau, nes man tai labiausiai tinka pagal asmenybę. Tai aš kombinuoju pirmą variantą, taip, ir trečią variantą. Tai yra tokie klausimai, aš nežinau kaip kirčiuojasi, bet manau, kad taip. Yra tokie sakralo klausimai, kuomet aš lankiausi pas Dovilę, su kuria turėjom podcastą, jinai yra numerologija
kuomet lankiausi pas ją konsultacijoje, jinai man su šitų dalykų supažindino mane ir man tai buvo toksai wow. Nes pagal mano asmenybę, pagal mano tą visą tokį overthinkinimą, taip, tą tokį analizavimą, plus tas visas empatiškas savybės, kurias aš turiu savyje, taip, nes empatija yra tikrai gerai, bet mano tas empatiškumas jau yra pasiekęs, ne jau yra pasiekęs, bet aš jau tokia, kaip sakyt, gimiau, yra pasiekęs tokį lygį, kad, pavyzdžiui, aš labai išgyvenu kito žmogaus jausmus, taip, ten ar klientų, ar artimųjų, ar, nežinau, pamatau žmogų ten, buvom per šventes Lenkijai, pamačiau vaikinuką, kad jis ten groja su gitara, dainuoja ir žodėvė kaip fanai, bet iš karto man, tai jisai renka pinigus gal kažkokiai savo svajoniai ir aš jau ten pergyvenu, ten jau kaip smagu ir man čia jau jautru ir aš jau atrodo išgyvenu už jį tas visas emocijas, ką jisai ten stovėdamas patiria. Tai va, tai tokia aš esu, vėlgi, čia kaip ir su tuo per didelio analizavimo, kartais yra gerai, kartais nelabai. Tai va, tai žodžiu, tai čia pagal mano asmenybę. Man Dovilė rekomendavo sakralo klausimus, tai reiškia, kad jie yra uždari. Na, pavyzdžiui, aš čia kelis tokius pavyzdžius jums pasakysiu, kad jūs tiesiog aiškiau suprastumėt. Tarkim, ar tavo atlyginimas atspindi, kiek sunkiai tu dirbai 2023 metais? Arba, ar turėjai laiko išpildyti savo kūrybinius troškimus 2023 metais? Ir dažniausiai šitie klausimai, į juos atsakymai yra taip, ne, bet tu vis tiek žmogus, susimastai, pareflektuoji kažką, ne? Tai va, tai man šitie klausimai yra geriausi iš tikrųjų, aš stengiuosi savo užduoti uždarus klausimus, kai negaliu pati kreipiuosi pagalbos pas kitus, taip, bet man yra kol kas šitas dalykas labiausiai pasiteisinęs ir apžvalgai metų ir naujų kažkokių idėjų gyvendinimui, sprendimams, tikslams ir taip toliau. Tai tiesiog tai yra uždari klausimai, taip, kur atsakymas yra labai aiškus ir trumpas. Ir šito podcast'o aprašyme jūs rasite nuorodą, kur galite tiesiog parsisiųsti arba paspausti ir atlikti tokią kaip anketą, galbūt galima tai pavadinti, kuri jums padės pareflektuoti apie savo metus. Na, pavyzdžiui, jeigu jūs labai skubate, bet norite kažkokios refleksijos, taip, kažkiek norit, atliekite testą kažkokį ir tada vis tiek su tais atsakymais pabūni savyje, kažkokių minčių kyla, idėjų ir panašiai, tai aš sudėjau tokį ir noriu su jumis pasidalinti. Tai bus, atrodo, iki 10 klausimų, daugiau neturėtų būti. Tai jūs paspauskite aprašymę šito podcast'o rasite. Jeigu nerasite, parašykite man į Instagramą ir aš jums tikrai atsiųsiu. Pasidarykit, ten bus su variantais, tikrai greitas, paprastas, bet būsit pasidarę refleksiją ir aš tikiu, kad tikrai jinai atneš daug minčių ir idėjų. Ir prie šitos temos dar labai norisi paminėti, kad mes iš tikrųjų dažnai labai nepasitikim savim pakankamai. Kad matytume, pavyzdžiui, savo tą tikrą potencialą, ką mes galime pasiekti, taip, ką mes galime įgyvendinti. Ir kartais iš tikrųjų netgi ką jau mes įgyvendinom, ką mes pasiekėm. Nes ir tarp klienčių yra ta situacija, kai, tai aš čia nieko nepadariau. Sakau, ne, palauk, tu padarai ir šitą, ir šitą, ir šitą, ir dar šitą. Sakau, čia yra, wow, reikia pasidžiaugti už save. Ir atrodo, kad mes tikrai nepakankamai net ir tikim savimi. Aišku, nesėkmės, taip, kažkokios iš anksčiau patirtos, arba kiti turi tiesiog tą nesėkmės baimę, taip, kad, nepasiseks, tai aš nenoriu išgyventi to liūdesio, tai tiesiog nieko ir nedarysiu, nei tikslus kelsiuosi, nei ten imsiuosi kažkokių veiksmų, ten savo vizijos svajonės link, ne? Bet aš noriu palinkėti, kad jūs šiais metais siektumėt savo svajonių, kuriomis tikite. Aš tikrai labai širdžiai visą savo širdim tikiu, kad visi žmonės yra nusipelnę ir gali, ir turėtų siekti savo svajonių, savo tikslų, taip, ir mėgautis gyvenimu, kuris mums yra vienintelis, ir nenustoti tikėti savimi, kad ir kaip viskas yra rimta, ten daug atsakomybių turim, nėra laiko, ten auginam dar asmenybės, kažkokias vaikus, ne? Visada save nustumėm į šoną, bet tikrai kartais pagalvokit, kad nustumdami save į šoną, mes atstumėm taip ir kitus. Taip, nes kada aš išgirdau tą frazę, kad kiek tu save myli,
tiek tu gali mylėti ir kitą. Ir aš tada galvoju, ar aš tikrai pakankamai tada ir save myliu? Tai vat, ta meilė savo yra toks galbūt banalus raktažodis, tai bet mums to tikrai reikia ir labai labai linkiu kiekvienam iš jūsų atsakyti savo iš tus klausimus, pagalvoti, ką dėl savęs galėtume dar padaryti. Taip, ir faktas, kad negalite tiesiog užsibrėžti tikslų, neturėdami plano. Tikslai juk stebuklingai neišsipildys. Štai vietoje reikia kažkokį susidėlioti planą. Nes vėlgi, labai dažnai parašom tos tikslus, ir jie tiesiog nugula kažkur ten ant to lapo, kompiuteryje arba telefone. Ateina, nežinau, vasaris, kovas ir mums viskas griūna, niekas nesiseka. Tai tam, kad taip nenutiktų, aš labai labai kviečiu. Ir jeigu jūs jaučiate, kad jums reikia to papildomo postumio, judėti tinkamą linkme, kad tie tikslai įgautų tą savo tikrą formatą, kad tai taptų rezultatu. Taip, tai aš jūs labai labai kviečiu į laiko planavimo sesiją su manimi. Paliksiu aprašyme nuorodą. Ir ta sesija toksai brandintas iš tikrųjų produktas, nes kaip ir sakiau, tai yra 14 metų patirties. Atrodo net nesuprantu, kai sakau šitus skaičius, bet jo, tikrai daug tos patirties, daug dalykų darau labai automatiškai ir nusprendžiau, kad laikas dalintis, pasidalinti tai su žmonėmis ir tiesiog palikti, kad tai būtų produktas, taip, kuriuo galėsite ir jūs naudotis ir galbūt, jeigu jums patiks, rekomenduosite ir kitiem. Tai šita sesija ne tik pagerins jūsų kasdienį planavimą, bet ir faktas sukurs daugiau erdvės, galima taip sakyti, jūsų solo ar smulkaus verslo vystymui bei augimui. Faktas, kad planavimas ir šita sesija yra orientuota ir į jūsų veiklą, ir į tobulėjimą, augimą, tikslus, geresnius rezultatus. Tai trumpai aptarsiu, kokias temas mes paliesime šioje sesijoje. Be to, tai yra įrašas, tai jūs galėsite įsigyti, kada norite, žiūrėti, kada norite ir kiek laiko, kaip sakyt, tiek, kiek norėsis. Tai mes paliesim tokias temas. Kaip atskirti, kas yra svarbu, kaip struktūruoti savo idėjas, kaip pagerinti darbo našumą, kokius planus paaukoti, jei nespėjate, kaip geriau planuoti, kaip toli planuoti, kad būtų naudinga, kaip atrasti laiko savo veiklos planavimui ir auginimui, bei kaip nubrėžti ribas soc tinklams bei aplinkiniams. Tai aš atrinkau dažniausiai pasikartojančius klausimus apie planavimą iš savo klientų, taip, iš solo verslų ir smulkiųjų verslų. Ir šitoje sesijoje sudėjau atsakymus, sudėjau metodus, sudėjau rekomendacijas, kuriomis noriu dalintis su jumis ir kad jūs tai turėtumėte ir tiesiog nešvaistytumėte laiko ieškant dar vieno kažkokio tai metodo, kuris galimai net neveiks jums, taip, bet turėtumėt vienoje vietoje tokius top rekomendacijas ir galėtumėt vadovautis visais ateinančiais metais. Tai aš paliksiu nuorodą, vėlgi, jeigu nepavyks surasti nuorodos, drąsiai man rašykite į Instagramą, Facebooką, paštu ir tikrai jums atsiųsiu. Tai ačiū jums labai ir iki kito epizodo.